Sveiki, mėly žiūrovai. Kadangi pušų genėjimų sezonas, tai nusprendžiau trumpai pabandyti parodyti, ką aš darau su savo pušim, kaip aš ją geniu. Mano pušis jau didelė, jie apie 16 metų, gal kiek daugiau. Pridariau pilną klaidų, tai yra mano pušis, iš tikrųjų tai yra toksai muziejus, kaip nereikėtų genėti. Bet dabar, kai jau maždaug suprantu, ką aš darau, tai bandau šitą visą dalyką taisyti. Tai prieš jūs dabar guli štai maždaug šakelės, kaip atrodo mano dabartinė pušis, kas yra jos viduje. Nors jinai iš išorės gana gražiai yra, bet viduje štai va tokios, matot, ištįsusios šakelės. Bandysiu parodyti. Štai, žiūrėkit, kiek daug ištįsusių šakelių. Va. Jos tysta visos tokios plonas, jas visas reikia valyti. Tai dabar, kodėl jos tokios pasidarė? Nes anksčiau, va, žiūrėkit, va, ir čia irgi parodysiu, va, žiūrėkit, matot, kad tankumynas, va, kažkokių plonų, neaiškių, visas susipinė, susiraizgė čia. Va, ir, iš išorės atrodo lyg ir gražu, tanku, faina, bet iš vidaus tai čia bardakas nesąmonė. Tai va, tai kodėl tai pasidarė, ne? Tai dėl to, kad aš nemokėdamas genėti, aš labai daug metų ją genėdavau va taip. Paėmiau. Taip, viskas, nugenėta. Ūgliai nugenėti, pritrumpinti, jėgelį. Paskui viskas užtankėja, ūgliams trūksta šviesos, jie pradeda tysti, jie pradeda kovoti dėl šviesos, jie pradeda tysti, aišku, va, jūs iškart matote, ne? Nes aplink pjūvio vietą, va čia kai mes nupjaunam, va čia susikuria keli irgi pumpurai, iš kurių paskui vėl šauna keli ūgliai. Va, tai vis su metais tas tankėja, vieną nupjauni, gauni 5. Va, ir taip po truputį gaunam štai tokį bardaką. Taip, o kaip aš šitą situaciją taisau? Tai taisau aš ją štai taip. Va, žiūrėkit, aš bandau gauti štai tokį rezultatą. Va, matot? 1, 2, 3. Va, šviesos iš esmės, va, žiūrėkit, vietos spingliams plius minus pakanka. Dar gali būti kartais šitą va, išsipjaunu. Dėl ko aš dabar išsipjaunu šitą, nes čia vadinai ir toliau auks šitą kryptim, mano tikslas yra nulaikyti mano pušį esamų dydžio, nes aš nenoriu, kad ir pas kaimyną eitų, ir čia šalia kita pušis auga, rengutė auga, tai nenoriu, kad ant jų labai užlystų, tai aš visada stengiuosi skleisti iš šono, paskui tą šoną irgi trumpinu, gražinu, nes va šitose vietose, aš paskui parodysiu, man atrodo, kažkurio šakelė buvo, bunda miegantis pumpurai ir galima gražinti. Va, netgi va, parodysiu, va, iškart matau šakelę, žiūrėkite. Va, pabudo, va, prie pjūvio vietos pabudo dar vienas miegantis pumpuras ir dabar va šitą va ilgą šaką. Nesimato razgalinį, va šitą va ilgą šaką, va šitą va, ją galima prikirpti va ties šituo ūgliuku ir iš naujo jisai augs. Taip mes sutraukiam, suglaudžiam pušį, kad jinai stipriai nenueitų į priekį, iš šono nepabėgtų pas kaimyną. Tai dabar žiūrėkit, dažnai labai ant savo pušies aš matau tokią situaciją. Kai iš viršūnės, kaip sakyt, iš galiuko, ne, kaip čia pasakyti, šauna 2 ūgliai. Vienas galingesnis, centrinis, ne, ir šalia jo dar šoninis vienas. Tai ką aš darau tokiais atvejais? Aš išsipjaunu šitą galingiausią ir visada palieku silpniausią. Jeigu čia yra keli ūgliukai, dabar tiesiog neturiu tokios šakelės, gal vėliau gal bus parodyti, šitą, tai jeigu yra keli silpni, aš palieku 2. Kartais palieku 3 tiesiog per tankumus. Vat, palieku 2. Ar tai vienintelis teisingas variantas, ar tai neteisingas variantas, aš nežinau, tai nėra vienintelis variantas taip daryti, kaip sakyti, genėti, bet aš taip darau. Tai vat, aš šitą išsipjaunu. Vat taip, palieku silpnesnį. Tada, medžiui reikia daugiau jėgų jį paauginti ir vadinasi daugiau jėgų išleisti, jis ne taip augs. Dabar, jei toliau nagrinėt va šitą šakelę, pavyzdžiui, aš norėčiau ją visą palikti, ne? Tai, bet jinai yra tanki, žiūrėkit, čia yra per tanku. Tai ką aš darau? Tai naudoju tą pačią taisyklę, kaip mes naudojam vaismedžiams. Pavyzdžiui, šitas ūgliukas, matot šitą šakelę plona, jinai eina į vidų. Jinai čia užtankina tą vidų ir jinai konkuruoja. Tai ką mes su ją darom? Išsipjaunam. Vat. Dabar truputį vidus, matot, prašviesėja. Čia daugiau yra šakelių visokių. Tai dabar mes irgi žiūrim šitą kažkokią ploną. Aš, pavyzdžiui, bijočiau gal ją palikti, nežinau, aš gal palikčiau štai šitą. Jinai, pavyzdžiui, tokia yra storesnė. Šitą ūgliuką aš prikirpčiau. Kiek aš palieku? Maždaug trečdalį, gal kiek mažiau palieku. Čia turint omeny dabar, kad spingliai ne visai atsiskyrė yra dar nuo ūglio, tai jie dar augs. Tai yra, jeigu juos čia pritrumpinant, jie dar kažkiek paaugs.
Va, tai pritrumpinti gal reikia kiek daugiau. Va, kai jau spygliai būna maždaug 45 laipsnių kampu atsiskyrę, jau nebeauga, tada jau galima kirpti taip, kaip jums reikia. Na tai ką aš padaryčiau, aš galbūt šitą palikčiau kitiem metam va šitą dar ploną, palikčiau gal va šitą statesnį kiek. Šitą, va, kuris yra kitas, šitą išsipjaučiau. Na va, tai išeina, čia taip. Gal kiek, nežinau, kiek čia, gal kiek nesąmoniškai. Va, bet čia irgi, čia, matot, tokia irgi situacija yra. Va, vienas galingesnis, kitas labai silpnas, bet čia aš jau šito neišsipjaunu, bijau truputį, nes dažnai būna šitą nulaužu. Tai aš tiesiog palieku abudu, tegu auga, paskui pažiūrėsim kitais metais, kas su jais darysim. Va, čia irgi tas pats, važiuokit, raizgalinė kokia, nesuprasiu, ką čia daryti. Tai aš apatinį išsipjaunu, atliko du šitie. Ką čia daryti? Pavyzdžiui, jeigu šitą paliekam, tai va šitą reikėtų naikinti. Mes jį išnaikinam, o va, žiūrėkit. Jau kiek šviesiau yra. Va, nu, šitą pritrumpinčiau. O dabar dar tokia buvo taisyklė, kurią aš naudojausi. Šiaip ir naudojausi dabar. Kiek pritrumpinti uglį. Tai aš trumpindavau iki spyglių. Va, pavyzdžiui, taip suglausdavau. Va, kiek yra dabartiniai spygliai, tai palei spyglius. O, šiaip visai nebloga taktika. Nežinau, ar neužtankinu per daug, bet šiaip visai neblogas dalykas. Va, taip, palei spyglius aš darydavau. Ir darau iki šiol. Na, o štai ką aš darau su tokiom, reiškias, raizgaliniam, tai pabandysiu irgi parodyti, kiek čia matysis, nežinau. Na, va, yra tokie, va, lieka kažkokios nulaužtos šakelės, tai jas tiesiog pašalinam. Va, žiūrėkit, kaip sakiau, va, čia, va, šitas trukdo, aš pašalinau, šiek tiek daug užtankina, va. Žiūrėkit, bunda, va, matot, iš miegančio pumpuro kažkur pabudo, va, toks mažas ugliukas. Tai tokiems reikia ugliukams stengtis duoti kelią, taip sakant, kad aš galėčiau paskui visą šitą šaką sutraukti. O, taip galėčiau daryti, ne? Va, tai jiems reikia duoti šviesos. Va, čia tokius, va, kaip siūleliai, tokie jie nelabai fainai, jie neauga, jie nulinksta tik tai. Tai aš juos dažniausiai išsiginiu. Stengiuosi palikti kiek storesnius. Va, pavyzdžiui, čia šitas. Nu, tai va, tai reikia spręsti, ar šitą. Nu, aš palieku tada šitos du stambesnius. Vėlgi, čia, pavyzdžiui, yra du šalia viens kito labai arti. Nu, tai šalinu. Čia, aišku, dabar aš palikau truputį nesąmoniškus tokius sunkius, dėl to, kad, nu, štai matote, jis plikas labai. Bet esmė va tokia, kad reikia priartinti, reikia leisti į vidų šviesos. Ir tada va šitose vietose gali pabūsti iš miegančių pumpuro va tokie va mažyliai, va tokie va ugliukai. Ir tada mes, kaip sakiau, galim tą šaką dar labiau va iki čia galėsime pritraukti. Va, kad jinai nebėgtų pas kaimyną, nebėgtų į šonus ir kad tą pušį išlaikyti mums reikiamų dydžio. Na, o ką daryti štai va su tokia šluota, ne? Čia iš tikrųjų, na, tai šluota. Sąmonė čia trukdys man dabar. Va, iš tikrųjų šluota tai yra, ne? O matot, kiek klaidų buvau pridaręs. Va, ne tai, kad dabar, aišku, teisingai viską darau, bet manau, kad žymiai geriau darau. Tai va, nepamirštam, kad rezultatas yra va toks. Aš norėčiau va tokią gražiai, reiškias, anties lėtinėlę, kai kurie sako, reiškias, anties lėtinėlę norėčiau gauti. Na tai va, na tai pavyzdžiui, paimkim štai va šitą vietą, ne. Tai pirmas dalykas, kaip aš sakau, jeigu nežinau čia ką daryti, pavyzdžiui, čia daug ten susipinė, susiraizgė visko, tai mes tada šviesinam centrą. Tiesiog. Aš šviesinu centrą. Viskas. Plonos šakelės iškeliauja. Čia va. Ir jau žiūrėkit, jau kiek prašviesėja, ne? Aš gal žinot, nu jo, tegu taip lieka, ne kol kas, gerai, matysim sudėtingesnę situaciją, va, prašviesėja. Dabar lieka šitie, va, pavyzdžiui, čia 3 ungliai, ne? Šitas čia kažkaip eina į vidų į juos, va, nežinau, ar jums matosi, va, jisai užsilenkia, tai mes jį tada išsikerpam gal. Šitas trukdo, va. Na. Tada jau gavom, nu, aišku, 2 neišėjo anties lėtinėlė, bet gavosi 2. Na, tai dabar žiūrėkit. Dabar sprendžiam šitą paliekam ar šitą paliekam, ne, nes jie kažkaip tai... Čia labai priklauso, aišku, nuo situacijos. Tai, pavyzdžiui, aš sakyčiau, kad aš šitą šalinčiau, kad palikčiau šitą galingą, nes jinai laiko, nu, svorį, nespyglių, jinai nesilanksto. Va, ir iš viršaus žiūrint, aš turėčiau va tokią taurę. Žiūrėkit, vidus apšviestas, va, viena šakelė, tai ir šitą šakelę lieka, čia kiek pritrumpinam. Lieka šitą šakelę. Čia irgi yra tankumynas kažkoks. Nu, žiūrėkit, nu visiškas bardakas. Tai irgi bandom šviesinti, reikia žiūrėti. Tai aš šviesinu nuo vidurio visada. Vat, išsipjaunam šitą. Bandau taip daryti. Na štai ir čia gal šitą. Va.
Va, bandau, kad mano augliukai žiūrėtų į visas, į skirtingas pasaulio pusės. Ne? Va, žiūrėkit, kaip Mercedeso ženklas, o čia išeina, dažnai sakau savo filmukuose, 1, 2, 3. Va, ir jau išeina toks labiau apšviestas. Ir čia yra tikimybė, kad va čia prie pjūvio vietų iš miegančių pumpurų, kaip aš rodžiau, pabus nauji augliukai ir tada mes galėsim čia pritraukti šakelę ir kažkiek tai pataisyti lają. Aišku, tai daug metų darbas. Na, ką darysi? Pušis mano gražiai iš esmės, man patinka. Tai vat ir tiesiu šitą darbą. Na, tikiuosi kažkiek aš paaiškinau, kažkiek parodžiau, kažkiek buvo naudinga. Tai galit spaust like, galit rašyti komentarus, kaip jūs ką darot. Na, prenumeruokit kanalą ir gerų darbų. Iki kito karto.